кучей по глузике, танкал на аук, что колвас туксо. Той колвой пьева, пьевой ауга, ажу люкас. Ойамя варна тупи. Варна батыс раудонейс, пауксотый саускарейс. Йода варна жуля, линксмена вайкус дуда. Йос дуделя спиндинти, ауксу твисканти. Модейняле суримуата. Чё было ижанга, о дабар клаусикитес пасакос. Viršūnėlės ir šaknelės. Rusų liaudies pasaka. Kaimo pakrašty, pačioj pamiškėj, gyveno valstietis. Pavasarį, vasarą ir rudenį jis sunkiai dirbo. Žemę arė, rugius kviečius sėjo, šienavo, derlių rinko. Žiemą vyžą spynė, derpimo ratelius rogutes margino, šaukštus dubenėlius kaptavo. Ir nieko valstietis neturėjo, tik ištikimą draugą arklioką. O miške gyveno meška. Tingi, dirbti nemėgo. Jai patiko ant kelmo sėdėti, atplaišą timčioti ir dainą stūgauti. Sykį išjojo valstietis į mišką ropių sėti. Joja ir dainuoja. Padainuosiu jum dainelę, kaip šaunus jaunuolis vakariai pamiškė išjojo. Kelias juk netolimas. Ieškau aš miške drevis, juk norisi medučio paragaut. Išgirdo meška valstiečio dainą. Labai supyko. Išlindo iš ažuolino rūščiai reumodama. Valstieti, kaip drįsti man trukdyti ant kelmo sėdėti? Sulaužysiu tau kaulus. Nelaužyk man kaulų, meškutė, geriau ruopę sėkim. Aš pasiimsiu šaknelės, o tau viršūnėlės atiduosiu. Gerai, bet dirbsi vienas. O aš ant kelmo sėdėsiu. Saukit roputės, saukit dėdutės, su ilgom lyg pelių uodegom viršūnėlėm. O tu, meškutė, čia sėdėk ir mūsų ropes prižiūrėk. Saugok viršūnėlės nuo žvėrių ir paukščių įžulių. Pasakė valstietis ir užtraukė dainą. Mes laukelį arėme, arėm. Žemelę išlyginome. Išlyginom. Roputės pasėjome. Sėjom. Dienos bėga, saulė šildo, lietus lyja, auga viršūnėlės kartu su šaknelėm. Džiaugiasi meška viršūnėlėm. Valstieti, laikas viršūnėlės kinti. Dar ne laikas, meškutė.
Praėjo dar šiek tiek laiko. Valstieti, laikas viršūnėlę skinti. Dar palauk, meškutę. Tada šleiva koja nusprendė leteną patemti viršūnėlės. Ei, meškutė, ką ten darai? Viršūnėlės patempiu, kad greičiau auktų. Tokie du kvaila. Žiūrėk, visas viršūnėlės ištrypiai. Ateis laikas, pačios užauks. Atėjo ruduo. Ropės užaugo didelės. Valstieti, kadangi bus laikas. O dabar jau laikas. Valstieti, atiduok mano dalį. Gerai, meškutė, bus kaip tarėmės. Tau viršūnėlės, man šaknelės. Tau, man, tau, man, tau, man, tau, man, tau, man. A tu dantų nešiepti ir svetimo neliesk. Nevirk arčios ropės, išvirk saldžią minkštą, kvapnę. Valstieti, kur išsiruošiai? Vežu šakneles parduoti. Duok vieną paragaut. Apgavai mane, valstieti, kokios saldžios šaknelės. Nesirodyk mano miške, nes kaulus sulaužysiu. Atėjo žiema. Meška urve miega, leteną čiulpia. Valstietis pirkio į vyžą spina, dainas dainuoja. Atėjo pavasaris. Meška iš migio išlindo, ant kelmo atsisėdo ir alkana užstaugė. Dideliam plikam lauke stovi puoda su varške ir pilna savily saldaus medučio. Kitais metais valstietis pasėjo rugius. Atėjo pjūties metas. O meška jau čia. Valstieti, atiduok mano dalį, nes kaulus sulaužysiu. Gerai, meškutė, ką imsi, viršūnėlės ar šakneles? Šį kart, valstieti, manęs neapgausi. Duok man šakneles, o savo viršūnėlės pasilik. Thank you.
Tu dantų nešiepk ir svetimo neliesk. Pirko Vanę arklį, tik be uodegos. Sėdu ant jo atbulas ir namo išjojo. Paragavo šleivą koją šaknelių ir prisižadėjo kitą syk su valstiečiu neprasidėti. O valstietis ruginius paplotelius valgo, gira užsigeria ir iš meškos šaiposi. Oi, meškutė, kasgi bus, praganiai visus grybus. Kvaila galva, mat ją bala. Tindilindi bala laika, tau dabar užgroti laikas, tindilindi negaliu, tindilindi aš tyliu. Mūsų pasaka baigta, viskas.